Londone baigėsi NATO 65-oji parlamentinė asamblėja. NATO 70 parlamentarai 65 metus susitikinėja ir tarėsi. Tai yra demokratijos požymis. Tai yra gerai, kada štai saugumo ir gynybos politikoje dalyvauja politikai, kurie prižiūri ginkluotųjų pajėgų, sakykime taip, veiksmus, kontroliuoja gynybos biudžetus ir panašiai. Visuomenė privalo turėti apie tai daugiau žinių. Kas nuspręsta Londone? Nuspręsta vėl iš naujo keisti arba, sakykime taip, pritaikyti šiai dienai NATO strateginę koncepciją. Daug kas pasikeitė. Pokyčiai Rusijoje, jie agresyvėja, auga Kinijos strateginė reikšmė, situacija Afrikoje taip pat kelia daug sumaišties ir klausimų, hibridinės visokios grėsmės ir taip toliau. Artimiausiu metu matyti išgirsime naujų pasiūlymų šitoje srityje, kurie palies ir mus, kadangi mes esame integrali NATO saugumo erdvės dalis. Šią savaitę susirinkę užsienio reikalų ministrai, Europos Sąjungos užsienio reikalų ministrai, deja nesusitarė, ar pradėti derybas dėl stojimo į Europos Sąjungą su Šiaurės Makedonija ir Albanija. Tam pasipriešino Prancūzija. Turėjo abejonių taip pat ir Danija ir Olandija. Oficialiai kalbama arba formaliai argumentas pateikiamas, kad šios valstybės nepasiruošusios. Priminsiu, kad jau birželio mėnesį norėta priimti šitą sprendimą, tačiau paprašyta atidėjimo. Dabar Prancūzija pasakė, kad ji nepasiruošusi tokiai plėtrai ir reikia iš esmės peržiūrėti plėtros koncepciją. Šiaip jau negerai, kada mes girdime tokius žodžius be kažkokio pagrindimo. Sutinku, kad prancūzai turi savo sumetimų, jie jau seniai pasakė, kad jiems reikės referendumo dėl bet kokios stojančios valstybės, tačiau dabar argumentai metami gali atsimušti mums ganėtinai skaudžiai. Aš priminsiu tik tai, kad kai kurios rytų Europos valstybės, kaip pavyzdžiui Ukraina, Moldova ir Gruzija, taip pat turi tokių aspiracijų. O kur yra motivacija reformoms? Kada mes uždarome duris ir pasakome, o jūs tobulėkite toliau, čia yra uždaro kambario fenomenas, iš kurio niekas neištrūks. Aš tikiuosi, kad politikai turės strateginį požiūrį į ateitį. O Lietuvoje, kaip mes matome, pasiūlytas 20 metų biudžetas vėl remiasi ne kažkokiais strateginiais sumetimais arba naujais uždaviniais keliamais Lietuvai, tačiau politinių chaosų. Nauji mokesčiai, kažkokios tai naujos pajamos, bet vargu ar tai yra kelias į ateitį. Nieko nesitikiu iš šitos koalicijos. Deja, visus metus ko gero teks ją pakęsti, toliau siūlant neaiškų reformų, pokyčių ir apskritai gyvenimo tempą Lietuvai. Tai yra blogai. Kitus mokome, patys nepasimokome. Panašu, kad šita koalicija yra bloga mokytoja Lietuvai. Šį kartą tiek. Iki.